Vaizdo registratoriai Blackview. Vienas rimčiausių pasaulyje gamintojų, Pietų Korėjos įmonė, kuri turi 3 serijas vaizdo registratorių. 500 serija, 700 ir 900. Šios dvi yra premium klasė, čia yra bazinis vaizdo registratorius su pagrindiniam funkcijom. Čia mes turime įdomių funkcijų ir viena iš jų yra ta, kad mes šitą vaizdo registratorių galime nuotoliu matyti savo telefone arba kompiuteryje. Jeigu mes šiam ar kitam vaizdo registratoriui, ar tas, kuris iš karto turi LTE modulį viduje, duosime Wi-Fi interneto prieigą, mes galėsime nuotoliu stebėti vaizdo registratorių. Tiek tiesiogiai, ką mato kamera, tiek gauti pranešimą, jei kažkas į mašiną stuktelna ar kažkas priekį šmėžuoja. Puikus sprendimas yra turbūt ir stebėti savo darbuotojus, jeigu to jums reikia, arba reikia su jais net ir pabendrauti. Nes jūs telefonu galite pakalbėti tiesiai į vaizdo registratorių ir duoti informaciją savo vairuotojui. Taip pat yra įdomios funkcijos tokios kaip nustatom limitą greičio, jeigu mūsų vairuotojas, kurjeris ar darbuotojas viršija nurodytą greitį, jūs gaunate pranešimą. Galima apsibrėžti plotą žemėlapyje, jeigu išvažiavo mašina, tarkime, iš jūsų miesto ar kažkokios kitos zonos, jūs taip pat galite gauti pranešimą. Pažiūrėkime, kaip visą tai atrodo ir ko pirmiausia mums reikės mašinoje. Tai pirmiausiai reikia Wi-Fi'aus automobilyje. Kai kurios naujos mašinos turi Wi-Fi prieigą jau integruotą mašinoje, jeigu to nėra, parodysiu, koks vienas iš pirkinių jums yra reikalingas. Tai yra Teltonika. Yra routeriai su SIM kortele, jų yra ir kitokių gamintojų. Šitas, tarkime, pats ir paprasčiausias RUT 241 arba kitas modeliukas dirba voltažą nuo 9 voltų iki 36, taip kad galim drąsiai jungti mašinoje, dedam SIM kortelę ir turim Wi-Fi. Be abejo, routerį galime įsigyti ir kitokį, o galbūt jūs jau jį ir turite, taip ir nereikės. Toliau bandom pažiūrėti, kaip atrodo viskas realybėje šiuo metu iš vienų iš mūsų automobilių. Pirmiausia, mums reikia atsisiųsti Blackview programą į kompiuterį. Tuomet užsikraunam savo prisijungimą, susikuriam paskyrą. Prisijungsim prie savo paskyros. Ir mes turime savo vieną iš registratorių Blackview 770 modelį. Štai matom, kad jis šiuo metu yra kažkur turbūt čia Vilnius, spėju. Jo, netoli Vilniaus. Galime mes pasižiūrėti šiuo metu, kas matosi per registratoriaus kamerą. To iškraus vaizdą. Štai stovi mūsų mašina kažkur parkinge, kažkokio čia įmonėje. Taip pat mes galime pažiūrėti kažkokius tai įvykius, kurie yra įvykę važiavimo metu. Yra parking mode režimu parkavimo, yra fiksuoti įvykiai. Taip pat mes galime pasižiūrėti, kas kažkur kažkokį įrašą iš fiksuotų vietų. Užsikraunam, matysim, kas čia vyko. Važiavimo metu suveikė G sensorius, yra parodytos kurios linijos, tai matom, kad mėlyna linija šoktelėjo viršų, tai greičiausia buvo duobė pagauta arba kelio nelygumas. Tai tokios yra pagrindinės funkcijos stebint telefone. Taip pat mes turime ir greitį važiavimo ir lokaciją.